keičia eltų gyvastį. Ir mes matėme šokį gyvūną, kuris staiga pabėgo nuo mūsų ir įsirausė į žemę. Ir dabar mes esame įdomioje vietoje, matome, Limbo žiūri tą vikšrą, kuris tik raitos ir nežino, kas bus, jei mes jį prieisim, prie jo arčiau. Ir Limbo staiga pradėjo eiti kaip akis. Jis buvo paveiktas šviesos. Jis buvo paveiktas šviesos ir kažkodėl jisai pasuko, nežinia kodėl. Dabar Limbo vėl pakeitė kryptį. O dabar mes laisvi. Tai reiškia, kad jeigu vikšras pas tave patenka, tai reiškia, kad jisai tave veda viena kryptimi, jis tave valdo. O kai gauna iš šviesos, tiesiog jis pakeičia kryptį. Ir galiausiai jie tą vikšrą sukramtė, iš mūsų ištraukė. Tikrai, dabar matome, lyg ir tas pats gyvūnas štai bando kažką pasiekti. Matome, jisai dabar pasislėpė, nes jo negalima pasiekti ir reikia kažką daryti. Limbo pažiūrim, kas čia galėtų būti. Limbo mato kažkokį dalį per drąsų. Štai bet su jo kaip ir nieko negalima padaryti. Bet kad jisai galėtų sušokti, jam reikia atsispirti vėl. Štai. Galiausiai kažką reikia jam daryti. Gali užsilipti čia ir jisai čia gali pašokinėti ir iš tų įdomių grybų išteka šiokios toks vertingo maisto jam ir mes jam galime užblokuoti kelią. Limbo jam užblokuoja kelią ir galiausiai gyvena į didelį. Thank you.
išvystame į kažkokią angą.